Garbėtoj Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks antradienį kovo 9 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusio. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusio. Ateikite džiaugsmingai viešpačių giedokim, šaukim iš džiaugsmų mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikim į artumą, džiaugsmingai traukim iš šlovinimo giesmės. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusio. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo, jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso, jo yra jūra jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusio. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipti, klapkime prieš viešpatį mūsų kūrėje, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jis įgano, kaimenė, kurią jis įveda. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. O kad išgirstumėte šiandien, kai jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasitoj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano keliu jie negerbė, todėl aš rūšiai prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Teisybės saulė, Kristau jau, sklaidyk į sielos sutemas, šviesa dorybių tesugrįš, nes žemė į dieną grįžinė. Laimingą laiką dovanok, širdim suteikė atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems iškest visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištirti, atgyja visą tavyje. Ir mes šią dieną džiaugimės, malonin grįždami per ją. Trejybė gailestingoje pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Viešpatė, tu gailestingas savo kraštui, kaltės atleidi savo tautai. Viešpatė, tu gailestingas savo kraštui, kaltės atleidi savo tautai. Viešpatė, tu gailestingas savo kraštui, parvedi namų Jakubo belaisvius. Kaltes tu atleidi savo tautai, sunaikini visas jos nuodėmes. Tu sutramdai savo pyktį, malšini liepsnojantį įniršį. Atgaivink mus vėl, mūsų išgelbėjimo dieve, savo apmaudą šaukė. Argi amžinai ant mūsų pyksi, ne jau per kartas tu būsi įniršęs. Tikrai tu mus vėl atgaivinsi, kad tavo tauta tavyje apsidžiaugtų. Viešpatie, parodyk mums savo išmintingąją meilę ir mus išgelbėkim. Klausausi, ką viešpat Dievas kalba. Jis kelbė ramybę tautai savo ištikimiesiems, kad atgal į kvailybę nekristų. Iš tikrųjų, arti yra išgelbėjimas visiems, kurie pagarbė jo bijo, kad jo garbė mūsų krašte pasiliktų. Susitiks tiesa ir ištikimoji meilė, bičiuliosis ramybė ir teisumas. Žvelgs teisybė žemės, žvelgs iš dangaus Dievo teisumas. Tikrai viešpats suteiks, kas gera, ir mūsų žemė duos gausų derlių. Žengs jo priekyje teisumas, nutiesdamas taką jo žingsniams. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpatie, tu gailestingas savo kraštui, kaltės atleidi savo tautai. Tavęs naktimis aš ilgiuosi, rytą mano dvasia dėl tavęs būdi. Tavęs naktimis aš ilgiuosi, rytą mano dvasia dėl tavęs būdi. Tvirtas yra mūsų miestas,
Mūsų apsaugai jis pastatė pylimą ir mūrus. Atverkite vartus, teina tauta teisioji, saugant ištikimybę. Nes vyruojantiems duodi ramybę, teiki jiems gerovę, nes tavim jie pasikliauja. Pasitikėkite viešpačių amžiais, nes viešpas olam žinoja. Be duobių yra teisėjo altakas, teisėjim tu išlygni kelią. Tavo teismų takuose, viešpatė, mes tavęs laukiam. Tavo vardą minėti ir tavo jo mokymų laikytis, vienatinis mūsų troškimas. Tavęs naktimis aš ilgiuosi, net rytą mano dvasia dėl tavęs būdi. Nes kai tavo teismai žemėje vyksta, pasaulio gyventojai teisumo pažįsta. Viešpatė, tu skiri mums gerovę, nes tu juk atlikai visus mūsų darbus. Garbė Dievo Tėvui, Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Tavęs naktimis aš ilgiuosi, rytą mano dvasia dėl tavęs būdi. Te šviečiamas veidas tavasis. Te šviečia mums viešpatė veidas tavasis. Te būna Dievas mūsų maloningas, mūsų te palaimina, giedrų veidų, te šviečia. Tegu tavo kelią žemė pažįsta, o visos tautos tavo išganimą. Dieve, tave te garbina tautos, te šlovina visos tautelės. Džiugaus ir krikšto žmonės iš džiaugsmo, nes tu tautas valdai teisingai, žemėje tu visi žmonės. Dieve, tave te garbina tautos, visos tautos tave te šlovina. Te duoda žemė savo derlių, te laimina mus Dievas, mūsų Dievas. Te laimina mus Dievas, te bijo pagarbėjo visą žemę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Te šviečia mums viešpatė, veidas tavasis. Grįžkite pas mane visą savo širdimi. Verksmų ir naudojimų, perbliškite savo širdį, o ne drabužius, grįžkite pas viešpatį savo dievą, nes jis maloningas ir gailestingas, kandrus ir kupinas gerumo, pasiruošęs atleisti, o ne bausti. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Nesakau tau, Petrai, atleisti iki 7, bet iki 77 kartų, sako viešpats. Nesakau tau, Petrai, atleisti iki 7, bet iki 77 kartų, sako viešpats. Šlovė viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs, savo šventųjų pranašų lūpomis. Juk mus išgelbės nuo priešų ir iš rankų tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėjams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandrą. Priesaika duota mūsų tėvoje Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoje. Per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu esi pirmą viešpatės jam kelią nutiesi. Tu mokysi žmonės pažinti išganimo, iš nuodimo atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad šviesų tūnačių tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnis pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar jūs ados ir per amžius amen. Nesakau to, Petrai, atleisti iki 7, bet iki 77 kartų, sako viešpats. Kristus davė mums save kaip duona iš dangaus. Šlovinkime jį ir nuolankiai prašykime. Kristau, gyvoji duona ir sielo atgaiva, stiprink mus. Kristau, gyvoji duona ir sielo atgaiva, stiprink mus. Viešpatie, pasuotink mus prie Eucharistijos stalo, kad kuo gausiau.